Biologija. Danų kalba. Biologi. Dansk. Ląstelė. Celle. Organas. Organ. Audinys. Vėv. Organelė. Organel. Genas. Gen. Bakterijos. Bakterija. Virusas. Virus. Augalai. Planta. Gyvūnai. Dyr. Baltymai. Protein. Evoliucija. Evolution. Adaptacija. Adaptation. Mutacija. Mutation. Metabolizmas. Stofskifte. Organizmas. Organisme. Mikroorganizmai. Mikroorganisme. Fotosintezė. Fotosintezė. Chlorofilas. Chlorofyl. Sėkla. Frø. Gemalas. Embryon. Daigumas. Spiring. Apdulkinimas. Bestøvning. Šaknis. Rod. Lapas. Blad. Mediena. Træ. Virškinimas. Fordøjelse. Fermentacija. Fermentering. Mėsėdis. Rovdyr. Žolėdžiai. Planteæder. Gamta. Natur. Dauginimasis. Formering. Fermentas. Enzym. Kraujas. Blod. Gyvybė. Liv. Fosilija. Fossil. Biologinė įvairovė. Biodiversitet. Trašos. Gødning. Rūšis. Art. Išnykimas. Udryddelse. Paveldimumas. Arvelighed.
Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Glem ikke at abonnere på vores kanal.